Адвокат Ремистес употребил смертой крещения свою жизнь и жаль. И та своя мя погибли не вяните, и сюда ничего скажу жаль. Слово «Милый Лукас» подберу поет романды «Звезда» и обещали опущением сейчас. Прежде приняма слово, подекой буду лишь маню, где ты сидел для мама карьерас, отсекил иду сейкиму жену. O šiandien labai stipriai noriu padėkoti kiekvienam iš jūsų asmeniškai atėjusiam į mano paskutinės rungtynės. Aš visą laiką kalnus turiu tik cirkintą galvą. Čia jau aš. Labai stipriai noriu padėkoti tribūnai. Iš tikrųjų labai vertinu ir kartu atsiprašau, nes galbūt nemokėjau parodyti dažnai to dėmesio, kuriuo jūs esate verti. Iš čia galim paklausti mano mamos ir žmonos tą patį pasakyti. Lygiai taip pat. Ačiū Jums labai. Dar noriu pasakyti savo giminiai, kurių mane užaugino, jų labai daug. Ačiū sesei, broliui, močiutei, mamai, kuri dėl manęs gyveno ir kuriai per mažai dėkoju, žmonai Mikailei. Kuri daug metų namuose buvo ir mama ir tėtis, visiems trim vaikams, kurių gimtadienius ir pasirodymus dažnai praleisdavau. Ir dar žmogui, kuris man yra visą laiką sukūrė būti krepšininko, tai savo tėčiai. Ir pabaigai, ką buvau surepetavęs jau tikrai, tai... Aina! Ne, Aina. Kalnas išėjo į Žalgirą, bet Žalgiris iš kalno niekad neišėjo. Ačiū.